Tai laba diena visiems, mano vardas Darius Bagdžiūnas, sveiki atvykę į mūsų palapinę. Ir pradėti norėčiau nuo mūsų visos grupės pristatymo. Ir nors aš šiandien atlieku moderatoriaus funkciją, mūsų grupės ir paskaitos idėja, diskusijos idėja priklauso Vyčiui, tai aš norėčiau pradėti nuo to, kad Vyti, papasakok, kodėl surinkai mus į šitą komplektaciją, kurioje esam, ir pristatyk visus likusius. Ačiū. Sveiki, gyvi, smagu labai daug jūsų tiek matyti. Iš tikrųjų, visa idėja šitos diskusijos kilo iš vienos mūsų mokyklos alumnės Agnės Leonovos spektaklio, kuri kalbėjo apie Y kartą ir jų santykį su technologijomis, ir ar netrūksta empatijos, ar jaunimas nėra pernelyg įsitraukęs ir užvaldytas technologijų. Ir kažkaip natūraliai kilo mintis, kad gal reikėtų apie tai padiskutuoti. Juolab, kad nors labai dažnai įsivaizduojama, kad šitos Vilniaus licėjos mokyklos moksleiviai visi yra tokie techniški, moksliški, gamtiški ir nieko bendro ten su menais ar panašiai neturi, bet pabandžiau sukviesti gana tarp disciplinišką kompaniją ir iš skirtingų kartų, kad nebūtų tik tais Y kartos atstovai. Tai moderatorius Darius Bagdžiūnas, kaip aš jį pavadinau, galvau, kad labai šmaikščiai, bet manau, kad taikliai IT rock'n'rollą. Inga Songailienė, jinai yra biochemikė pagal išsilavinimą, bet šmaikštus apibūdinimas būtų galbūt DNR žirklių fanet. Ir Juozas Vaicenavičius, jisai iš Uppsala universiteto mašininio mokymo tyrėjas ir, kaip pavadinau, robotų valdovų. Ir galų gale Women Go Tech atstovė, kur šiuo atveju aš galvau, kad Diana galbūt pavadint būtų labai tinkama technologijų gatekeeperė. Ir va šita visa tarpdiscipliniška mokslininkų, socialinių mokslo atstovus, vadybininkų, IT specialistų turbūt pjūvi ir požiūris galėtų atskleisti įvairias problematikos puses. Ar mes esame technologijų vergai, ar vis dėlto vizionieriai, kuriantis tas technologijas, kiek visame tame laisvės ir nelaisvės, porą kartų susitikom ir galų gale visa mūsų diskusija taip nukrypo, kad fundamentalus klausimas šiai dienai yra, ar su technologijomis mes turime daugiau laisvės, ar vis dėlto daugiau nelaisvės. Tai jo, kad ir kaip tema mus skatino pakritikuoti Y kartą, mes to nedarysime, ir jeigu kritikuosime, tai kritikuosime visas kartas, nes tamsa gyvena, reiškia, įvairaus amžiaus žmonėse, mūsise. Ir iš esmės, realiai mūsų mąstymas prasidėjo nuo to, kad ankstyvam interneto ar to World Wide Web laikotarpį šita technologija, jeigu imti praeito amžiaus paskutinį dešimtmetį, buvo labai labai romantiška laisvės technologija. Tarsi internetas buvo lygų laisvė. Lygų buvo daugiau laisvės, daugiau galimybių, daugiau prieimų prie informacijos ir funkcijų. Ir iš tikrųjų tas pasaulis atrodė labai labai optimistiškai. Tačiau praėjus 20 metų, tai tarkim 5 metai iki dabar, kai kurios valstybės suvokė šito išradimo, reiškia, didžiulį potencialą ir pradėjo naudoti jį atvirkščiai, kad tas laisvės mažinti. Tai mes turime pavyzdį Kiniją su socialinio kredito sistema, kur, reiškia, suskanuoti yra visi veidukai, ir jeigu jūs, reiškia, šiukšlinate, jūsų kreditas mažėja, o jeigu pakeliate šiukšlę ir įmetate į šiukšlių dėžę, jūsų kreditas didėja, reiškia. Ir bet įdomybės prasideda, kai jūs nusipirkate alaus ir jūsų kreditas mažėja, nes alkoholį vartoti nelabai gerai, nusprendė ūsuotas bebras. Ir taipogi jūsų name gyvena kaimynė, kuri turi kvotą priduoti 10 vienetų savo kitų kaimynų į matricą,
reiškia, už, ne tik už blogus darbus, kaip darė KGB, jo, bet ir už gerus darbus. Reiškia, ta tetutė staiga tampa tokia kaip ir kiemo valdovė, biškė. Jo, jūs jai norite nešti piragus ir visai įtikti, kad tik tai jinai apie jūs parašytų gerą reviewą. Ir, nu, kur kas blogiau viskas yra Rusijoje, kur tu, reiškia, gali gauti realų laiką kalėjime už laiką. Ir dar antrą bylą už tai, kad pašėrinai naujieną, kaip tu gavai realų laiką kalėjime už laiką. Ir pas mus visa tai kol kas atrodo toli ir netiesa, tačiau nėra taip, kad to nevyktų. Ir mes turime prieš porą metų įsigaliojusi sprendimą, kai valstybė nusprendė, kad į kazino onlaininius mums eiti nereikia. Ir stovi realūs blokai, kad vat, kažkoks susuotas bebras, reiškia, nusprendė, kad jūs visi neturėtumėte to daryti. Ir realiai mūsų diskusija yra būtent šiandien, nu, būtent apie tai ir bus, ar visgi mes turėtumėm sutikti su tokiu požiūriu, jo, kad vėliau jie nuspręs, kad galbūt negerai tokioj palapiniai sėdėti ir mūsų socialinis reitingas mažėja dėl to, kad mes dalyvavom šitoj diskusijoj. Nu ir iš viso, kaip visą tą valdyti? Ar kovoti su tuo, ar gal logofintis iš matricos, o galbūt eiti dirbti į struktūras ir būti matrica. Ir iš principo jo, todėl aš ir sakau, kad tai, ką mes šiandien kalbėsime, galima pritaikyti įvairiausių kartų lygių. Reiškia, kiekvienoj situacijoje. Ir mes šiandieną bandysim nagrinėti tokius ekstremalesnius pavyzdžius. Tai vėlgi, tai nereiškia, kad mes sakom, kad jūs turite tai daryti. Jūs patys nusprendžiate, ką jūs turite daryti ir ko jūs neturite daryti. Šitos diskusijos esmė yra parodyti lauką, parodyti ribas, kokie galimi variantai, kad formuoti toliau, reiškia, savo likimą. Tai gal ir pradėkim tada nuo pamąstymo. Norėčiau duoti žodį Vyčiui. Apie laisvę ir nelaisvę truputį. Jo, visus pristačiau, nepristačiau pats. Aš esu VU TSPM dėstytojas ir kartu dirbu Freedom House organizacijoje, kuri iš principo matuoja laisvę ir nelaisvę pasaulyje. Tai keletą režimo valstybių buvo paminėta ir man atrodo, tą labai svarbu suprasti, kad kai mes gyvename čia, tai atrodo, kad kai kurie dalykai yra savaime suprantami. Laisvė, demokratija ir panašiai, bet užtenka ten keletą dešimčių kilometrų nuvažiuoti į Baltarusiją ar iki dar toliau į Rusiją ir tu supranti, kokias grėsmės iš tikrųjų gali ateiti. Kai kuriems žmonėms ir mūsų visuomenėje, daliai visuomenės, turbūt ypač senai kartai, vyresniai kartai, yra gerai gyventi matricui, yra gerai, kuomet jiems pasako, ką reikia daryti ir čia irgi yra klausimas, ar jie tai buvo išugdyti, ar tai yra jų pasirinkimas, bet kuomet mes kalbame apie jaunąją kartą, man vis tiek neišvengiamai asocijuojasi su tam tikra laisvė, galbūt šiek tiek revoliucingumu ir jeigu jau mes panaudojam matricą tokį žodyną, tai klausimas nori sitikėti, kad kiekvienas tas jaunas žmogus, jis savotiškai kažkiek tai viduje yra Neil, kuris nori pasipriešinti, kažkaip tobulinti aplinkui esantį pasaulį ir galbūt nebūtinai vien tik tais paklusti sistemai. Ir klausimas, ar technologijos mums atveria tą galimybę, ar kaip tik ir duodam, suteikia mums tą galimybę, kiek žmogus yra prieš akiją technologijų ir kiek jisai yra ribojamas, kiek iš mūsų, aš nežinau, dabar diskusijos metu sėdė, bet matau, jaunesnės kartas sėdinčias mobiliajam telefone vietoj to, kad aktyviai dalyvautų diskusijoje. Ne, bet mūsų gal diskusija nepakankamai gera. Blogesnė negu tai, kas tam telefone. Tai mano toks buvo jausmas, reiškia, kai gilinausi, reiškia, į apskritai vat, progresą, kaip veikia tas, yra toksai netgi terminas surveillance capitalism, reiškia, kad šiuolaikinis kapitalizmas yra stebėjimo kapitalizmas. Tai, bet mes gal šiandien apie tai truputį mažiau kalbam, mes labiau kalbam apie valstybės santykį su žmogum. Ar mes kaip baudžiauninkai priklausome, reiškia, valstybei, ar visgi ne, reiškia, ar buvo prieš porą mėnesių tokia istorija, kad Anglijoje tėvam gyvena naujas vaikas ir tėvai nutarė jo neregistruoti.
Aiškiai, ir valstybė sako, jau laikas išrinkti vaikui vardą, mes jam duosime paso numerį, asmens kodą ir vaikas jau bus vat, narys mūsų. O tėvai sako, mes norėtumėm, kad vaiko sistema nematytų. Ir viskas baigėsi tuo, kad valstybė iš jo atėmė vaiką ir pavadino jos asocialiais tėvais. Tai čia ir klausimas, ar iš tikrųjų, kaip dabar yra mada pramonėje automatizuoti viską, automatizuoti procesus, automatizuoti gamybą, galbūt iš tikrųjų valstybė nori automatizuoti mus. Juozai, ką manai? Na, noriu gal apie tą automatizaciją pašnekėti iš tos perspektyvos populiarios, kurią mes vartojame ir kurią mes kiekvieną dieną matome spaudoje, matome konferencijose populiariose muzikiniuose klipuose, jeigu matėte Justino Timberlake'o paskutinius klipus, juose daug kalbama visur apie automatizavimą, dirbtinį intelektą, kaip jau turime labai protingas sistemas, kurios viską gali padaryti nuo tekstų išvertimo iki šokių, iki pokalbių ir visų kitų dalykų. Ir atrodo, ta tendencija tęsiasi labai greitai ir jau ir automobiliai visi patys važinėja ir tuo ir visus procesus ir kitus pakeis ir gal nebeverta tiek daug mokintis dalykų, gal verta užsiimti tik menais ir tik tai kažkokiam pramogom, nes viską atliks už mus robotai ir atliks dirbtinis intelektas. Tai ir čia šnekant apie tą automatizaciją, aš manau, čia labai pavojinga tokia pavojingas galimas požiūris ir pavojinga galima nuomonė, kurią galima susidaryti iš viešosios erdvės, nes galiausiai automatizacija vyksta kažkokiu tikslu ir kažkas už to stovi, ir už to stovi ar inžinierius kažkoks, ar mokslininkas, ar kažkokia institucija, kuri nori kažką pakeisti. Ir mes neturime nei ten to dirbtinio intelekto, kuris žino, ką nuveikti ir ką padaryti. Mes kuriame įrankius, kurie daro tai, ką mes norime, kad atliktų. Ir mes dažnai net nesuprantame gerai tų įrankių, kuriuos sukuriam. Ir dėl to jos reikia suprasti, nes mes jos norime taikyti vis daugiau, vis naujose srityse, kurios vis daro didesnį įtaką mūsų gyvenimuose. Tai ką aš noriu pasakyti šiek tiek, kad mes galime tapti nelaisvi šiek tiek, galvodami, kad vis daugiau automatizacijos, vis daugiau viskas vyksta ir be mūsų pastangų ir mums gal nereikia dėti pastangų mokintis daug, suprasti, ar verta mokintis fiziką, ar verta mokintis istoriją, filosofiją ir panašiai. Ir mano požiūris labai atvirkštinis, mes turime vis daugiau tą daryti, vis daugiau gilintis į fundamentus, vis daugiau lavinti kritinį mąstymą, nes mūsų pasaulis tampa vis sudėtingesnis ir vis kompleksiškesnis. Mes turim suprasti tas sistemas. Tos sistemos vis daugiau perima iš mūsų darbų ir vis tos sistemos yra jungios, jeigu socialiniai tinklai, kaip jie elgiasi ir ką jie mums rekomenduoja, ar kažkokios rekomendavimo sistemos, ar kredit, ar kažkas gaus paskolą ar ne, ir kokią jos įtaką daro, mums tai svarbu, nes tai keičia mūsų pasaulį ir mes turime dar labiau stengtis mokintis ir ugdyti kritinį mąstymą, kad galėtume valdyti tą sudėtingą pasaulį, kurį kuriame. Šito vietoj norėčiau papildyti irgi tą, ką pasakė Juozas. Iš tikrųjų, šiais laikais dirbtinis intelektas yra ant bangos, mes visi apie tai kalbam, dar iki galo nesuprantam, kaip jį panaudoti, bet mes apie tai kalbam ir tai yra svarbu. Ir šitoj vietoj, kalbant apie žmogaus laisvę arba nelaisvę nuo technologijų, aš manau, ateina dvi sudedamosios dalis. Tam, kad žmogus būtų laisvas, visų pirma, jis turi turėti žinias, kad jis suprastų, kaip tos technologijos yra kuriamas, kaip jos yra panaudojamas, kokią vertę ir rizikas jos atneša. Ir kitas yra sąmoningumas, kad mes sąmoningai galėtume jas panaudoti ir pritaikyti tam, kad mes neužsidarytume save į kalėjimą, bet iš tikrųjų galėtume jas panaudoti tam, kad jos tarnautų mums, o ne mes tarnautume jiems. Šiais laikais, jeigu pasižiūrėtume, kaip mes gyvenam, ar ne, tai kiekvieną dieną mes turim galimybę ir dažnai ją naudojamės visą laiką būti online. Internetas veikia mūsų telefonas ir kiekvienas iš mūsų turi po telefoną. Ir šiais laikais yra atsiradusi nauja sąvoka, vadinasi popcorn smegenis. Popcorn smegenis analizuoja tai, kad žmogus gauna labai didelį srautą informacijos. Mes gyvenam be galo greitų greičių ir tikimės, kad į mūsų kažkokias užklausas greitai atsakys ir mes tikimės
taip pat greitai atsakyti tas užklausas, plus informacijos rautas. Ir viskas yra gerai, smegenis mūsų prisitaiko ir mes gebam apdoroti tą vis informacijos rautą, bet atsiranda rizika. Jeigu mes pašalinam visą tą informaciją, mes tuomet prarandam galimybę gyventi gyvenimą iš tikrųjų ir mums tampa nuobodu. Ir čia yra tas popcorno efektas, kad jeigu nėra informacijos, nėra technologijų, vadinasi, mes pasimetam tame ir nebesugebam tame funkcionuoti pilnavertiškai. Apie tai dar 1909 metais, yra 20 amžiaus pradžia, Fosteris kalbėjo savo knygoje What if machine stops? Ir jisai analizavo dar prieš 100 metų tokią tendenciją, kad jeigu technologijos sustoja, žmogus praranda galimybę funkcionuoti pilnavertiškai, nes pasimeta ir nežino, ką daryti su atsiradusiu laisvu laiku, su tais socialiniais ryšiais, kurie jau yra išsikreipę ir yra kitokie, jeigu mes sąmoningai jų nestiprinam tuo tradiciniu human to human būdu. Ir lygiai taip pat paskutiniai tyrimai parodo lygiai tas pačias tendencijas. Tiek Prancūzijoje, Italijoje, Korėjoje yra rodoma ta pati tendencija. Atliekamas tyrimas su mokiniais ir su studentais ir prašoma jų dieną arba savaitę visiškai palikti telefoną nuo šalyje ir gyventi be telefono, be išmaniojo telefono savo kišenėse. Ir kas nutinka, atrodo nesudėtinga, ne, atsijungiu ir būnu. Bet atsiranda psichologiniai momentai, atsiranda prisirišimas prie tų visų technologijų ir žmogus pasimeta, jisai tiesiog nežino, ką daryti su laisvu laiku, kol važiuoja viešuoju transportu iki mokyklos arba studijų pertraukų metu. Ir iš čia atsiranda kitas momentas. Mes gyvendami ir būdami priklausomi, kartais net nesąmoningi, būdami priklausomi prie išmaniųjų telefonų ir prie visos tos socialinės medijos, kuri mūsų supa, mes tarsi apsigyvenam tokiam burbule, kuris yra vadinamas FOMO, Fear of Missing Out. Mes pradedam bijoti, kad kažko nesuspėsim, kažko nepadarysim, kažko negausim ir automatiškai pradedam lygintis, norim to ar nenorim, su kitais, kurių nuotraukas matome iš jų laimingo gyvenimo akimirkų. Ir šitoj vietoj vėlgi norėčiau akcentuoti sąmoningumą. Tas nepakis, tokia yra ta rinka, bet čia yra pasirinkimo žmogaus sąmoningai vertinti tą informacijos rautą, kuris ateina. Ir jeigu mes sąmoningai suprasime, kad tos visos nuotraukos, kurias mes matome, tas visos laimės, kurios yra publikuojamas Instagramui, Facebookui ar ne, tai josgi užfiksuoja tik tai tą laimės akimirką ir kuri yra nebūtinai tikra. Ir čia atsiranda sąvoka fake happiness, ar ne? Netikra laimė, kurios mes visi siekiame, norime. Ir jeigu mes sąmoningai savo nepripažinsim, kad galbūt ta nuotrauka nėra iki galo, neparodo to pilno vaizdo, tai tuomet mes susiduriam su depresija, su suicidinė mintim, su kažkokiu pavydu užsleptu, su vidiniu nepasitikėjimu savimi. Ir čia yra didesni spastai, negu kad ką technologija gali atnešti. Tai spastai, kurie prasideda nuo mūsų pačių galvose. Tai šitoj vietoj pati technologija, jinai nėra bloga, jinai neskatina nei depresijos, nei suicidų. Bet jeigu mes leidžiam jai užvaldyti mūsų gyvenimus ir negebam būti čia ir dabar, tuomet atsiranda problemos. Ir dar paskutinis faktas, kurį norėčiau paminėti, yra paskaičiuota, kad žmogus, kuris praleidžia virš 5 valandų per dieną su išmaniuoju telefonu, turi didesnę riziką susirgti depresiją arba pakelti ranką prieš save. Tai šitoj vietoj vėlgi pasirinkimas yra mūsų ir kiek sąmoningai mes vertinsim visas galimybės, kurios su kiekviena diena keičiasi labai greitai, nuo to priklausys, ant kiek mes esam laisvi arba nelaisvi. Tai paantrinu Dianai, kad tai, kad mes dabar tiek laiko bendraujame, ar tiek mūsų sprendimų yra, tiek bendraujame technologijų pagalba ir dalį mūsų sprendimų padeda atlikti, priimti technologijos, arba priima už mus, arba sako, kaip mums elgtis. Mes turime dažniau iškelti klausimą, kodėl jos taip sako, ar siūlo mums taip elgtis ir kodėl mes taip elgiamės, nes galiausiai vėl už to yra kažkas, yra kompanija, kuri mums siūlo kažkokią paslaugą ir dažnai už to nieko neprašo ir mes net nežinom, kad mes jai tai kompanijai teikiam kažkokią naudingą informaciją ar apie save, ar informaciją apie kitus, tai mes atsiskaitome ir galiausiai kažkas turi kažkokius ketinimus ir tikslus, teikdamas mums įvairias paslaugas, tai ir būt technologinės paslaugas ar dirbtinio intelektų grįstus sprendimus. Ir labai svarbus tas momentas tikėjimo, kodėl mes tikime technologijomis ar kažkokiais
kažkokiomis rekomendacijomis ar kažkokiais mums pasiūlymais teikiamais jų. Ir dirbdamas toje srityje, supranti, kaip iš vidaus daugybė dalykų yra nėra iki galo žinomi ir gerai nesuprantami, bet kaip jie pateikiami visuomenėje, tai jie pateikiami lyg taip yra, taip turi elgtis, nes tai pasiūlė dirbtinis intelektas ar panašiai. Tai mes tą turime tą turėti savybę ir išlaikyti ir sugebėti klausti savęs, kodėl mes tikime vienu pasiūlymu ar kitu pasiūlymu, nes mes kaip žmonės esame įpratę tikėti kitais žmonėmis, nes juos pažįstame, bet kodėl mes tikime technologiniu pasiūlymu ar tikime kažkokio algoritmo pateiktų pasiūlymu, ir čia klausimas, kurį turime nuolatos klausti savęs. Tai ačiū, iš tikrųjų tikėjimo kampas yra labai įdomus ir mes jam paskirsim 5 minutes, bet kol kas laikykime mintį. Aš noriu dar pabaigti prieš tai išsakytą mintį. Iš tikrųjų mes pradėjom narplioti, ar taip jau reikia bijoti to didžiojo brolio, kuris stebės, reiškia, iš tikrųjų, kaip kaip ir mūsų bažnyčia, reiškia, Dievas iš tikrųjų, Kinijoje Dievas iš tikrųjų mato tavo nuodėmes ir iš tikrųjų baudžia. Realiu laiku, nuskaičiuodamas ar ten nuo sąskaitos, ar nuo reitingo, ar nuo kas tai bebūtų, reiškia. Ir bet kadangi mes taip ar taip sėdime ant memų dopamino po N laiko per dieną, tai gal, gal ta vergija didesnė ir nepasidarys, jeigu dar ir valstybė pradės mūsų stebėti ir ten bauduoti. Tai, kad užbaigti šitą temą, mes pakalbėjom, reiškia, apie dabartį, pakalbėjom apie praeitį. Aš dar truputį norėčiau pakalbėti apie ateities nelaisvės formas. Tai prašom, Inga. Sveiki, kadangi esu biochemikė, tai tiesiog tyrinėju gyvus organizmus, kaip suprantat, ir vieni iš jų yra taip pat ir esam mes. Ir Google'as, Facebook'as ar panašiai, telefonai, fotografijos seka mus pagal mūsų veidus, ne? Tai yra jau tam tikras mūsų kaip ir barkodas. Taip galima mus atpažinti. Tačiau yra ir kitų barkodų pas mus, ir tie barkodai yra tokie, kaip sakant, mums nematomi. Tai vienas iš tų barkodų yra mūsų genetinis kodas, kuris yra mūsų ląstelėse. Ir dabar buvo 90-ais metais mestos visos pastangos, kad nustatyti šitą žmogaus barkodą, koks yra tas DNR kodas vis dėlto mūsų. Ir kodėl tai buvo padaryta? Dėl to, kad jeigu nori nustatyti kažką, tada gali suprasti, tada gali išgydyti ligas, tada mes galime žinoti, ar mes turime riziką, pavyzdžiui, susirgti vėžiu. Galbūt galime žinoti, kokį vėžį mes galime susirgti. O galbūt atvirkščiai, galbūt mes turime kokį nors geną, kuris turi kokį nors prioritetą. Pavyzdžiui, galbūt mes esame perspektyvūs geri sportininkai arba turim kažkokį tai talentą. Tai kartu, kaip ir mes norime tai žinoti, tačiau gal ir nenorime to žinoti vienu metu. O pagalvokit, jeigu tai žinotų, tarkim, ne tik jūs tai žinotumėte, bet jūsų gydytojas žino, tarkim, jūsų tą barkodą. Jis jums galėtų pritaikyti kažkokį tai pasiūlymą, kaip jums elgtis kasdieną, kokius pusryčius, tarkim, jums valgyti, kad galėtumėte, tarkim, pagal savo tą riziką ją sumažinti arba kaip tik įgyti tą prioritetą. Tačiau, kas yra labai įdomu, kadangi mes esam biochemikai, turėjom paskaitą apie būtent šitos genetinius barkodus ir dėstytojas paskaitos metu mūsų paklausė, jeigu jūs turėtumėte galimybę nuskaityti savo barkodą ir sužinoti viską, kas ten yra, ir pliusus, ir minusus. Bet neturėtumėt galimybės pasirinkti, kad sužinosite, tarkim, tik pliusus. Ar jūs sutiktumėt su šia galimybe? Tai aš norėčiau, kad jūs šiek tiek pagalvotumėt ir, tarkim, pakeltumėt rankas, kiek iš jūsų sutiktų su galimybe nuskaityti savo barkodą, žinant ir pliusus, ir minusus.
Ir žinant, kad tai žinos dar kažkas kitas, kas nuskaitė. Tai va, o ta, taip. Tada vat, ir yra šitas klausimas. O jeigu tai žinotų, tarkim, jūsų draudimo bendrovė, ar jūs sutiktumėt? Kiek iš jūsų sutiktų? Ir... Ir sakykim, ir tada draudimo bendrovė pamato, kad jūs turite riziką susirgti vėžiu. Tai kaip jūs manot, kas tada būtų? Turbūt visi supranta, kad jūsų tas reitingas mokėjimo, jisai pakiltų. Ir jūs turėtumėt mokėti turbūt daugiau pinigų per mėnesį, negu tas žmogus, kuris neturi kažkokios mutacijos. Ir tai yra tik tai viena ta raidė jūsų genetiniam kode. Iš tiesų apie tai yra gerų ir filmų, ir knygų. Vienas iš filmų yra Gataka, pakankamai senas, 97 metų, kas galbūt nematė, galit pasižiūrėti. Taip pat yra ir knygų, Brave New World, puikusis naujas pasaulis, tai tikrai va tokios mūsų galbūt laukiančios ateities nelaisvės formos, bet iš tiesų, kiek jūsų pakėlė rankas pirmą kartą, tai jūsų pakėlė rankas daug daugiau, negu kad mūsų, kai mes buvom toj paskaitoj, nes mūsų pakėlė rankas tik tai iš 40 žmonių, tik tai 2. Tame tarpe ir aš pati pakėliau tą ranką, tai... Jo, čia vienam dar prieš kokių 15 metų dalyvavau tokiam startupų renginį Anglijoje ir, reiškia, įėjo tas renginio vedantysis ir sako: "Who wants a million dollars?" Kas nori milijoną dolerių? Ir visa salė pakėlė rankas, o aš nepakėliau. Sako: "Ko tu nekeli?" Sako: "Žiūrint, kiek kainuoja." Jeigu kojas nupjaus man, tai gal nereikia. Tai gerai, tai dar kartą tada norėčiau šokti, nes iš tikrųjų labai... kiek Lietuvoj tenka skaityti viešojoje erdvėje apie žmonių santykį su savo sveikata, tai man susidarė įspūdis, kad žmonės savo sveikatos atsakomybę perdoda daktarui. Ale, aš nieko žinot nenoriu, tu man išrašyk tabletę, aš ją išgersiu ir man viskas bus gerai. Jo? O jeigu daktaras ryte su žmona susipyko, jo, ir jisai ne tą tabletę išrašys, ar šiaip, reiškia, blogas daktaras, tai... Iš esmės, mes palėtėm tą skilsų, reiškia, kompetencijų klausimą ir čia aš asmeniškai tikiu, kad mes visgi turėtumėm patys būti atsakingi už savo sveikatos sprendimus, už savo gydymo. Aš nekalbu apie savigydą, aš kalbu apie tiesiog ten antrą nuomonę arba bandymą išsiaiškinti iš daktaro, kaip tai veikia, kaip ta liga veikia, reiškia, ir kaip veikia tie vaistai, kurie, reiškia, tą lygą gydo ir kaip man ten rinktis. Tai čia aš dar kartą norėčiau permesti žodį Dianai apie, kadangi jinai pas mus yra kompetencijų valdovė. Ką tu manai šitą kryptimą? Aš manau, kad šviestis yra labai labai svarbu ir čia mes paliečiam jau ir švietimo klausimą, ne? Tai yra kompetencijų ugdymas, už kurias mes esam ir patys atsakingi, ne, kad galėtume augti iki asmenybės, bet lygiai taip pat tos pačios kompetencijos yra ugdomos nuo mokyklos laikų. Tai jeigu dabar pradėsiu šiek tiek nuo toliau, prieš 10 metų dar licėjaus laikais mes turėjom projektą su finansų ministerija, kur kalbėjom apie finansinį raštingumą, ar ne? Tuo metu finansinis raštingumas tai buvo nepažįstama sąvoka ir ne iki galo buvo aišku, ką reiškia būti finansiškai raštingu ir kokios tos žinios turėtų būti, kad aš galėčiau prisiskaityti prie išmanančių apie finansus. Praėjo 10 metų, dabar mes jau nekvestionuojam, kad finansinis raštingumas tai yra ta tema, kurią žmogus turi išmanyti, kad mokėtų tvarkyti su savo finansais ir suprastų, kaip valstybės finansai yra tvarkomi ir kokia yra mano atsakomybė toje srityje. Lygiai taip pat dabar, man atrodo, atėjo tas metas, kai mes turim kalbėti apie technologinį raštingumą, kurio šiuo metu vėlgi pasigendama mokyklose, kadangi švietimo sistema, jinai nespėja su šiuo metu kintančiu technologiniu pasauliu. Technologijos keičiasi ne metais, o valandomis, ar ne, kiek mes čia dabar sėdim, diskutuojam, o kažkas kuria artificial intelligence, taip, ir kas žino, kas bus po savaitės ar dviejų. Tai šitoj vietoj technologinį raštingumą norėčiau iškelti kaip labai opę temą ir atsakomybę mūsų pačių, kad mes galėtume priimti tuos sprendimus, kas liečia, kaip mes norim naudoti pačias technologijas ir pritaikyti savo gyvenime. Tas pats klausimas, kuris ir buvo iškeltas dėl genų kodų. Kaip mes galim pasirinkti, ar mes
norim suteikti prieigą prie mūsų geno kodo nuskaitimo ar ne, jeigu mes nežinom pilnos informacijos ir nežinom, kaip tai yra naudojama, kaip tai, kas turi prieigą prie to ir kokiais tikslais tai bus panaudota ir ką reiškia suteikti tą prieigą. Brexito pavyzdys yra nuostabus pavyzdys, ar ne, kai žmonės nubalsuoja iki galo nesuprasdami, kokie yra pliusai, minusai ir šiai dienai mes turim užsitęsusi procesą, kuris vis dar neturi atsakymo. Tai šitoj vietoj norėčiau iškelti dar tokį klausimą, kad žmogus yra laisvas padaryti sprendimą, bet jis nėra laisvas susitvarkyti su to sprendimo pasiekmėm. Tai dėl to, kad išvengti šitos problemos ir nereiktų tvarkytis su sprendimu pasiekmėm, kurie tais atvejais, kai sprendimai nėra sąmoningai priimti, mes turim pradėti nuo A raidės, tai yra apsišviesti ir žinoti, kokius sprendimus mes priimam, kokiais argumentais vadovaujamės, kad nereiktų paskui sakyti, kad šaukštai yra po pietų. Tai vėlgi čia noriu iškelti sąmoningumo temą ir technologinį raštingumą kaip atsakomybę pačios visuomenės, domėtis, kur link juda technologinis pasaulis, kokią įtaką turi man kaip asmeniui, valstybei, kuri taip pat turi įtaką visai visuomeniai ir kokia yra mano rolė tame. Ir nelaukti, kol ateis į mokyklas kažkokia kitokia sistema, nes tiesiog niekada nebus lygu, bus visą laiką atotrūkis ir šitoje vietoje atsakomybė yra mūsų pačių rankose, kiek mes norim domėtis, o kiek mes norim plaukti pasroviui ir leisti, kad už mus priimtų tos visus sprendimus. Čia mūsų diskusija krypsta link to, kad laisvė, kad ir kaip technologijos reiškia, ar kažkokie skaneriai daug mus skanuos, bet iš esmės laisvė susiveda į kompetencijų turėjimą. Ir dalies tų kompetencijų nebūtinai moko mokyklose arba nebūtinai, reiškia, švietimo ministerija nusprendė, kad reikia jums duoti. Ir, pavyzdžiui, reiškia, savo laiku nebuvo visai finansinio švietimo. Mokėti programuoti, aš manau, kad greitai bus tas pats, kas mokėti vairuoti. Ir jeigu sistema jums neduoda tų kompetencijų, tai iš esmės mokėti mokytis, arba kaip čia efektyvaus mokymosi kompetencija, jinai irgi yra svarbi tam, kad jūs sugebėtumėte padidinti vertę, reiškia, kiek vertės jūs sukuriate per laiko vienetą. Reiškia, Lady Gaga dainuodama sukuria milijoną vertės, jo, o jūs dainuodami sukuriate X vertės. Jo. Klausimas, kaip kitaip jūs turite dainuoti, arba lituoti, arba kasti bulves, kad sukurti, reiškia, daugiau vertės per tą patį laiką. Ir čia iš Juozo buvo įdomi mintis apie kritinį mąstymą. Tu sakėjai, kad irgi reikia, nors to niekas nemoko, bet jeigu neišmoksti pats, tai tu tiesiog pasieki mažiau šitam pasaulyje. Ar teisingai aš supratau? Taip, aš manau, visi su to sutinka. Gal čia šiek tiek filosofinę mintį paliesiu. Aš tik tiek stengiausi tą laisvės temą paliesti iš tos automatizavimo pusės, nes kuo daugiau automatizuojam, kuo daugiau, to mažiau laisvės, nes to mažiau mes priimame sprendimus. Bet jeigu mes toliau norime judėti, toliau mes turime laisvai mąstyti ir turime stengtis domėtis, būti žingeidus ir ta švietimo sistema turėtų būtent ir lavinti tą kritinį epistemologinį mąstymą, kaip mes priimame informaciją, kodėl mes priimame ir kaip mes priimame sprendimus ir kaip priima sprendimus robotas ar kaip priima sprendimus ta sistema, kuri nusprendžia, koks bus jūsų draudimo įnašas. Tai. Taip, iš esmės kritinis mąstymas ar kūrybiškumas yra tokia pat kompetencija kaip važiavimas pačiūžomis. Ir to galima išmokti ir tapti kūrybiškesniu, reiškia, bet kokiam darbe, reiškia, sunaudoti mažiau resursų, kad pasiekti tą patį rezultatą. Ir čia, nu, aš asmeniškai, nu, va, tikiu, kad tai ir yra fundamentai, reiškia, yra sveikatos fundamentas, suprasti, kaip aš veikiu ir suprasti, ką man daryti, kad jaustis gerai ir kad, reiškia, sirgti mažiau ir panašiai. Tada finansinis lygmuo, kaip man susitvarkyti finansus, kad kiekvieną mėnesį eiti pliusą. Tada yra, reiškia, būtent kūrybiškumas, kritinis mąstymas ir kiek aš vertės sukuriu, tai yra kaip man dirbti mažiau valandų, kad uždirbti tiek pat pinigų. Ir iš esmės į visą tai, ir nu, pagrindinė mintis yra, kad šiandien su YouTube pamokėlėmis arba su ten rimtesniais resursais visą tai galima susidėti, įsirašyti į save pačiam.
jeigu jūs jaučiate, kad kažko tai trūksta, tada, ir tada staiga jūs tampate nepriklausomi. Ta prasme, kad ir staiga jūs deportuotų į Čilę, jūs turite su savim įgūdžius, kurie atneš vertę ir jūs galėsite, reiškia, pragyventi, reiškia, kokybiškai pragyventi visiškai kitam kontekste, kitoj rinkoje ir panašiai. Šią savaitę buvo išėjęs straipsnis Delfyje prieš porą dienų, reiškia, kur buvo kritikuojamas to išėjimo 40 į pensiją judėjimas. Ir nes egzistuoja grupė žmonių, kurie sako, gyvenkime jaunystę labai taupiai ir tada, reiškia, iš sutaupytų pinigų investuokime sutaupytus pinigus ir gyvenkime iš pasyvių pajamų ir turėkime visą laiką savo. Ir buvo straipsniai, ir buvo netgi rimti žmonės, sakė, kad ne, neverta. Ir iš tikrųjų mes turime du pasirinkimus, du kraštutinumus. Vienas kraštutinumas yra imti vartojimo kreditą, kad nusipirkti batus ir sėdėti amžinose palūkanose, o kitas yra turėti savo kažkokias santaupas, jo, kurios neša, kuria jums naujus pinigus ir galbūt blizgėti mažiau naujausios mados, reiškia, džinsais, bet tada niekas nekvaršina tau galvos ir visas laikas priklauso tau. Ir tada, kad ir kokioj sistemoj, kad ir kaip valstybė norės tave prigriebti už gerklės, jinai tiesiog turės daug mažiau galimybių ir gali ten tą Facebooką scrollinti nuo ryto iki vakaro. Nu ir tokiu būdu tu tarsi gali logofintis iš sistemos, tu tarsi pasidarai, kaip kad blokčeinas pasidarė, reiškia blokčeino pagalba bitkoinas pasidarė decentralizuotą valiutą, galbūt kiekvienas iš mūsų gali būti decentralizuotas pilietis, jo? Jeigu jūs pomidorą užsiauginate namuose ir suvalgote, tai už jį jūs nemokėsite pridėtinės vertės mokesčio, skaitykit 21% nuolaidą. Jau neskaitant viso kito, jo. Tai, bet kad prieiti prie to, yra labai labai svarbus momentas. Tai yra pripažinimo, kad nežinau svarba. Jo, pripažinimo, kad aš netobulas ir kad man kažko trūksta. Vyti, prašau. Jo, man šalia viso to, kur mes galime paskęsti, atsiprašau, tokioj technologijose panašiai. Kita viena milžiniška problema yra ta, ką šiek tiek buvo paminėta dėl švietimo, bet tas šiek tiek kuklumas, mažiau puikybės, nes kai įtiki technologijoms, kad technologijos viską išspręs, kad man nebereikia žinoti, kaip skaityti žemėlapį dėl to, kad viskas yra Google Maps'uose, tai man tai atrodo milžiniška problema, kai aš matau dabar ministerijos ir žmonės, jaunuoliai, kurie ateina ir pradeda kalbėti apie kiber saugumą ir panašiai, o šiuo atveju daro kartu socialiniuose tinkluose visokias nesąmonės, kur ten vos ne egzibicionizmas vyksta ir apie savo draugus ir tą, ką veikia, ir man taip atrodo, nu gal aš jau tikrai jau nebepriklausau tai jaunesniai kartai ir šiek tiek suklustu, kai aš pamatau žmonės, kurie drąsiai eina tapti visokių tenais blokčeinų, ten centrų ar panašiai vadovais, ir kur aš žinau, kad IT prasme jie galbūt nėra ten labiausiai advanced žmonės, man kartais atrodo, tas žingsnis pripažinti, kad aš nežinau, yra jau pirmas žingsnis į tą žinojimą. Ir to jaunoji kartu viena iš problemų matau, kad ne, viską žinau. Ar YouTube'o pamokėlės, aš galiu nelankyti universiteto, galiu neiti į mokyklą, nes viską galima rasti internete. O klausimas, ar tu žinai, kaip atsirinkti? Tai aš manau, kad tai yra labai labai milžiniška problema. Dar paantrinant tau, nevaltui yra sakoma, kad brandus žmogus yra tas, kuris žino, kiek daug jisai dar nežino ir kiek daug yra erdvės išmokti naujų žinių ir pasisemti tų žinių, kad priimti teisingus sprendimus. Šitoje vietoje dar norėčiau iškelti Juozo šiek tiek užkabintą temą, prieš tai yra pasitikėjimas technologijomis. Jisai neteina per vieną kartą, mes lygiai taip pat kaip ir su žmonėmis, lygiai taip pat ir su technologijomis. Man norisi taip drąsiai brėžti paralelę tarp mūsų socialinio gyvenimo ir technologijomis, kurios užima vis daugiau erdvės mūsų gyvenimuose. Tai pats pasitikėjimas, pačia technologija, jisai neteina per vieną naktį. Jisai lygiai taip pat yra auginamas ir čia vėlgi mums reiktų sąmoningai stebėti tą procesą, kas vyksta mumise, kaip pasitikėjimo lygis programėlėm ir visa technologinė sistema auga mumise. Jeigu dabar pažiūrėt per pavyzdžius, tai tarkim, pirmiausia, mes suteikiam galimybę skaičiuotuvams, tuomet Excel'ams,
suskaičiuoti tam tikrus skaičius ir mes pasitikim, kad tas rezultatas yra teisingas. Ir nebekvestionuojama, ne? Nes kompiuteris paskaičiavo ir mes tą naudojam ir remdamiesi tais duomenimis darom tam tikras išvadas, priimam tam tikrus valstybinius, politinius ar netgi ir įmonės viduje sprendimus. Lygiai tas pats yra ir per žmogaus prizmę. Mes kuo daugiau pasitikim, tuomet pradedam įsivedam adresą, kur mes norim nuvažiuoti ir mes nekvestionuojam, ar galutinis taškas yra tikrai parinktas teisingiausių kelių, kur mums geriausia važiuoti. Mes tiesiog įsivedam ir aklai važiuojam. Kodėl taip nutinka? Nes gyvenimo tempas yra labai labai greitas. Mes tiesiog neturim laiko analizuoti ir gilintis, mums reikia greito rezultato, greitai atlikti tam tikrą užduotį, dėl to mes turim daugiau tendencijos pasitikėti technologiją, nes ten jau paskaičiuoja ir greitai mums pateikia tai, ką daryti, kad galėčiau efektyviau ir daugiau nuveikti per tą vieną dieną, per tas ribotas valandas, kurių turim visi vienodai. Tai šitoj vietoj norėčiau tiesiog akcentuoti, kad pasitikėjimas auga ir kuo daugiau sprendimų mes perkeliam į technologiją, pradedam nuo skaičiuotuvo 2+2 iki vietos, kur reikia nuvažiuoti, iki genetinių kodų paskaičiavimų, tai šitoje vietoje mes vis daugiau atiduodam kontrolės nuo savęs technologijai. Ir šitoje vietoje yra labai svarbu įsisąmoninti, kur yra ta riba, kur aš sakau stop ir noriu skirti laiko, sustoti, pasianalizuoti informaciją, kad galėčiau pats priimti sprendimą ir nepasiduoti tai visai kartais ir dezinformacija, ne, kuri labai lengvai ateina į mūsų gyvenimą per tas pačias technologijas, per tą patį artificial intelligence. Tai šitoje vietoje skatinu sustoti ir pagalvoti, kokio lygio klausimus aš noriu pats priimti, o kur man reikia blitz rezultato ir aš galiu tiesiog susivesti duomenis ir gauti greitą rezultatą iš technologijų. Ir šitoje vietoje yra kitas elementas vartotojiškumas, ar ne, kuris supa mus visus. Jeigu galbūt pastebėjot, šiuo metu mūsų informacija ar vat, visi pokalbiai, mes esam sekami, norim to ar nenorim, bet mes esam sekami per įvairias technologijas ir įvairius būdus. Tiesiog mes tą pripažįstam arba nepripažįstam. Ir šitoj vietoj pastebėkit, kas vyksta jūsų telefono ekranuose. Tarkim, šiandien pasikalbėjot su draugais, kad labai norėtumėt pradėti aktyviai bėgioti ir tam jums reikia Nike sportbačių kietų, ar ne? Ir pažiūrėkit, kokios reklamos pradeda pasisateiti, ne? Hop! Tarsi nei iš jo, nei iš to jums siūlo Nike sportbačius, vien dėl to, kad kažkam užsiminėt arba parašėt žinutę. Tai šitoj vietoj labai lengva mumis manipuliuoti, jeigu mes nestebim aplinkos, ar ne? Tai tokiu būdu mes vartotojiškumas kyla, vien dėl to, kad mums lengva įpiršti, nes mes aklai pasitikim. Tai pasirinkim, kuo pasitikim ir kuriais klausimais pasitikim. Čia kalbant apie pasitikėjimą, tai jisai tiesiog nu, toksai pavyzdys. Mes visi pasitikim tai žmonėm, kurie pastatė šitą palapinę ir tikime, kad stogas neužkris mums ant galvos. Tai nors pilnai gali būti, kad ten statytojas irgi buvo užgėręs, reiškia, ar kažkas panašaus. Tai turbūt visai nepasitikėt neišėjus. Bet klausimas, kaip sistemos gali užsidirbti pasitikėjimą, Juozai? Tai aš norėčiau kažkaip dažnai gal akcentuoti šiek tiek tokį požiūrį, kuris gal nėra labai madingas, ypatingai šiuo metu, kai visi nori, aš noriu, viskas yra cutting edge, AI, kažkas tai panašiai, viskas automated ir panašiai, bet arba viskas įvyks greitai, dabar tuoj mus pagydys automatiškai ir suprasti, iš kurios pusės ateina tie pasiūlymai ir tie pasiūlymai ateina, užsiminiau dažnai iš komercinių motyvų ir visa kita. Ir yra iš mokslinės pusės irgi, taip pat mokslas sako, kažkas koreliuoja kažkoks genas su kažkokia liga. Taip. Bet kiek iš mūsų supranta tą modelį, kurį užrašė kažkoks mokslininkas ir ką reiškia tas koreliuoja, kokioje sistemoje, kokioje tikimybinėje erdvėje ir koks eksperimentas buvo atliktas. Tai, manau, labai svarbu tą turėti, sugebėti atsitraukti nuo dabartinės ir to viso triukšmo, nes tas triukšmas yra milžiniškas ir kažkam reikalinga, kad kuo daugiau paspaustumėt kartų, kuo daugiau išsiūstumėt tų žinučių, kuo daugiau ir pagalvoti istorinėme mokslo ir evoliucijos ir technologinės pažangos kontekste, kaip viskas vyksta. Ir mes pamatysime, kad mokslininkai nuolat klysta ir mes nuolat klystam, sakom, kad yra vienaip ir gaunasi kitaip,
Bet tada mes taisom ir tobulėjam, ir kad mes pasitikėtumėm kažkokiu vienu ar kitu dalyku, tai užtrunka dešimtmečius dažnai, ir net kartais ir šimtmečius, ar ne? Ir lygiai taip pat mes turėtumėme kažkaip galvoti apie naujas technologijas ar naujus mokslinius pasiekimus su šiokia tokia atsarga ir turėti tą tokį, kad tai dabar yra, mes turime, na, nes tai yra labai įdomu ir aš pats mokslininkas ir aš tuo degu ir inžinierius šiek tiek, kad mes norime kurti, mes norime tobulėti, bet į naujus dalykus žiūrėti su atsarga ir suprasti, kad mes su naujais dalykais klystame ir naujus dalykus nereikia nerti, jeigu tie dalykai gali turėti didelės neigiamas pasiekmes. Tai pavyzdžiui, na, aš pats dirbu autonominio automobilių srityje ir labai sudėtinga tema yra, kaip pasakyti, ar autonominis automobilis yra saugus ir yra pakankamai saugus. Ir mes visi prieš 10 metų visi dėjo automobilių gamintojai kaip už 5-7 metų viskas praėjo, jau turėjo prieš 3 metus visur autonominį automobilį važinėti ir mes nei iš tolo to nematome. Ir kodėl to nematome? Nes mes per du. Ir buvo žmonių prieš 10 metų, kurie sako, ne, čia nesąmonė, nes taip negali būti, nes yra per sudėtinga, bet tie žmonės buvo, ai, jūs čia tokie filosofai galvojat, jūs čia fizikai, jūs čia nai kažkokie ir tokie, nes čia mes protingi iš Silicon Valley, keli programuotojai, mes čia suprogramuosim ir viską kaip toliau dalim ir toliau bus. Ir ta tendencija vyko ir viskas, ir dabar mes turim, tarkim, autonominių automobilių srityje panašiai kaip .com bubble. Kompanijos bankrutuoja, užsidaro, nes buvo prižadėta ir neįvertinant galimybių daug daugiau, negu iš tikrųjų yra pasiekta. Ir tai dėl to tas sugebėjimas kritiškai įvertinti, ką mes galime pasiekti ir netikėti naiviai ir šokti į dalykus yra svarbi vertybė, nes tai mums padeda kažkaip tobulėti ir augti be didelės žalos darant savo. Tai. Aš irgi norėčiau paantrint Juozui tiesiog apie kitas technologijas. Prieš tai vat pasakau apie kodą. Žinodami tą kodą, mes aišku atveriam kitas galimybės. Tai yra, jeigu jau žinom kažką, tai galim tada kažką keisti. Ir iš tiesų, tai yra ir labai plačios galimybės, bet kartu tai yra ir tokios kaip didelės baimės. Ir iš kur atsiranda, va, tarkim, tiek baimės, tiek galimybės. Tarkim, įvairios veislės buvo tiesiog kūriamos, tarkim, kryžminant šunis tarpusavį, ir va, atsirado nauja veislė. Kas, tarkim, domisi įvairiom veislėm, tai žino, kad dalies veislių anksčiau nebuvo, jos buvo išvestos, va, kryžminant šunis, arba, pavyzdžiui, lygiai tas pats galioja augalams. Ir taip tiesiog buvo atsirenkama kažkokia rūšis, kuri turi geriausias savybės. O dabar įsivaizduokit, kad mes galėtume ten tų augalų neauginti, bet galėtume tiesiog per porą dienų atsirinkti greitai kažką, kas jau turi iš karto tą geriausią savybę. Atrodo, kad tai kaip ir yra gera technologija, galima ją pritaikyti, tarkim, tiek gyvūnų, tiek augalų pasauliui. Tačiau tada atsiranda tokia kaip ir etikos problema. O jeigu tada kažkas sugalvoja pakeisti žmogų, ir tai iš tiesų su embrionais jau yra bandyta padaryti, tai bandė padaryti kinų mokslininkai, ir tiesiog jie buvo negyvybingi, tai buvo tiesiog eksperimentinė sistema. Norint pažiūrėti, ar apskritai veikia ta technologija žmogui, ir tiesiog pažiūrėjo, ir tas straipsnis, kurie jie padarė tą visą darbą ir norėjo priduoti tą straipsnį. Tai jis buvo sutiktas su tokia didelė skepticizmo banga, nes tiesiog, kodėl jūs tai darėt, jūs peržengėt ribas, bet niekas tų ribų nenustatė iš tiesų, nes viskas, kaip ir Diana minėjo, juda tokiu greičiu, kad tiesiog teisinė sistema nebespėjo nustatyti tų tam tikrų ribų. Ir apie tai yra diskutuojama, tarkim, kiek galėtų būti gerai ar blogai kažkoks genetinis dopingas. Gal tiesiog kažkas turės dvigubą testosteroną, tarkim, ten galės pasigaminti daugiau testosterono savo kūne, steroidų natūraliai. Ir tai tiesiog
kaip mes laikysim tą žmogų, ar jis yra mutacija, ar jis yra išskirtis, ar jis kažko, gal tai yra talentingas sportininkas, gal tie talentingi sportininkai yra kažkokie šiek tiek genetiškai kitokie. Ir tiesiog, kaip mes žiūrim į visą tai. Ir tiesiog, bet prie ko aš dar noriu prieiti. Tiesiog žinodami, ką mes keičiam, mes turim tiesiog žinot, ką mes keičiam. Ir turim pasitikėti galbūt ir tai žmonėm, kurie bando tai daryti. Nes vis dėlto reikia kažkaip tai daryti, nes dažniausiai, jeigu ne mes tai darysim, tai vis tiek kažkas kitas darys. Galbūt vat japonų mokslininkai, jie dabar priėmė teisinę reguliaciją, kad būtų leidžiami embrionų tyrimai. Ir greičiausiai jie bus, kaip sakant, tie pirmieji, tie revoliucionieriai, būtent vat šitoj srity ir jie turės savo tą, kaip sakant, savo tą lauką, kuriame galės būti, kaip sakant, kieti. Ir galbūt mes irgi turim vat kažką tokio daryti. Tai aš sakydamas, kad laikas mokytis programuoti, buvau neteisus, nes laikas mokytis programuoti mašinas praėjo, dabar jau atėjo laikas mokytis programuoti save. Tik tai, jeigu jums nesigavo savęs paprogramuoti embriono lygyje, tai, nu, belieka kažkaip kitaip, reiškia, tos skillsus įgauti. Nu, ten mama nerūkydama žolės, būdama nes čia kažkuria prasme jūs programavo, jo, į gerąją pusę arba jeigu rūkė, į blogąją. Reiškia, toks buvo senovės Romoje konsulas Gajus Publius Krasas ir jisai pasakė, turtingų save gali laikyti žmogus, tik tai galintis išlaikyti legioną. Jis turėjo omeny, kad valstybė turi represinį mechanizmą, jo, ir jeigu jūs nemokat mokesčių, tai ateis dėdė su bananu ir duos per galvą. Tiesioginė arba perkeltinė prasme. Arba tiesiog apribos jūsų laisvę, arba ten atims turtą, ar dar kažką. Jo, iki jau kraštutinių pavyzdžių, kurie vyksta kaimininėse valstybėse. Tai, ir klausimas yra, ar mes galime būti laisvi nuo sistemos, jeigu mes neturime nuo savos tos kariuomenės ir neturime realiai kaip apsiginti, nes susuotas bebras rytoj gali nuspręsti, kad geltoni batai yra nelegalu. Kokių pavyzdžių irgi yra buvę. Vokiečiai, kai atėjo į Lietuvą, nusprendė, kad turėti daugiau negu 30 reichsmarkių yra nelegalu, neškite pinigus čia. Viskas, pabaiga. Jo, ir tokį įsakymą mums leidus valstybė gali išleisti, reiškia, rytoj. Ir teoriškai. Jo. Klausimas, reiškia, kaip ir minėjau, jeigu mes decentralizuojamės, jeigu mes tiesiog išnykstam, jeigu mes išnykstame iš radaro taip, tegu jie turi mūsų nuotrauką, taip, tegu jie turi mūsų duomenis. Bet jeigu, reiškia, mes decentralizuojam savo finansus, jeigu mes prekiaujam savo talentų tarptautiniai rinkoj ir galbūt fiziškai reziduojam neaišku kur, jo, galbūt tai yra kelias ir jo, ir pasiprogramuojam save, jeigu kažkokio skilso naujo reikia, reiškia, mes greitai tą išmokstame ir tokiu būdu, reiškia, nekaltinam valstybę, kodėl jinai mūsų neišmokė, ne ten Kubilius dėl visko kaltas, jo, o kažkuria prasme, kaip karalius Liudvikas sakė, valstybė tai aš, tai šiuo atveju aš esu visas pasaulis. Ir kodėl kažkas turi spręsti, ką aš turiu mokytis, kodėl kažkas turi spręsti, kaip aš turiu gydytis, kodėl kažkas turi spręsti, kaip aš turiu, reiškia, pereiti per gatvę. Nekalbu apie bombas ir nekalbu apie tai, kad reiškia, terorizmas ir visa kita, bet kalbant apie tą vat, kasdieninį gyvenimą. Ir jeigu aš paprašyčiau valstybės dabar ištrinti visus duomenis, kuriuos jie turi apie mane, kaip man padaryti, kad jie iš tikrųjų ištrintų? Ar čia sutikimo klausimas? Aš tai norėčiau pratesti šitą klausimą, tai manau, kad labai svarbu, šitoje vietoje norėčiau iškelti klausimą apsauga paties žmogaus, ar ne, kad jisai turėtų laisvę pasirinkti, kokius duomenis ir kam jisai nori atiduoti, kad jie būtų naudojami. Ir šitoje vietoje mes dažnai kalbam apie badarą, ne, mes klausim paprastų klausimų, ar tu sutinki, kad tavo duomenis laikytume metus sistemoje, kad galėtume juos dar panaudoti tam tikrais tikslais. Ar tu sutinki, kad naudotume tavo atvaizdą renginio metu ir visai komunikacijai su tuo susijusiu. Bet ar mūsų klausia, tarkim, Kinijos atvejis, ar visi kiti Dariaus paminėti atvejai, ar mūsų klausia, kur yra panaudojami mūsų duomenis, kokie mūsų duomenis yra nuskaitomi, kiek kokiu lygiu mes esam sekami. Mūsų nieks neklausia, ne, mes tik tą sužinom iš tam tikrų rezultatų, iš tam tikrų šaltinių, ne, kai patys pradedam kvestionuoti. Tai šitoj vietoj man labai norėtųsi, kad žmogus turėtų laisvės pasirinkti,
ir duoti savo leidimą būti sekamam ir kokius duomenis jis nori pateikti, žinodamas tikslus, kokiais jie bus panaudoti, o kokius vis tik tai ne ir norėtų išlaikyti juos savo. Be abejo, čia yra kita tada dilema, kita pusė, ne? O kaip tada tobulės medicina, kaip technologijos galės vystytis, kai mes neturim duomenų, ant ko mes galim statyti visą tai ir vystyti. Bet aš manau, kad čia yra lazda su dviem galais. Čia visą laiką reikia galvoti ir apie balansą. Yra žmonių, kurie sutinka, kurie nori, kad tarkim, duoti savo duomenis ar ne, ar tuos pačius organus suteikti, kad būtų vykdomi tam tikrai tyrimai. O yra žmonių, kurie nesutinka. Ir aš manau, kad kalbėdami apie žmogaus laisvę arba nelaisvę apie technologijas, čia turi žmogus turėti teisę pasirinkti, ar jisai nori, ar nenori, žinodamas pasekmes. Čia, man atrodo, vienas dalykas, kuris yra svarbus, kad jau kalbam apie laisvę, tai yra pasitikėjimas valstybė. Mes kalbėjom panašią diskusiją, Infobalto diskusijoje klausimas buvo: gerai, kai mes turime čia demokratinę valstybę ir tas pasitikėjimas, kad valstybė tai daro dėl žmonių, kai turim režimo valstybės, dažniausiai daroma dėl valstybės, dėl kontrolės ir panašiai, tai tas procesas, jeigu jisai vyksta bottom up iš apačios, jeigu yra konsultuojamas su įvairiomis grupėmis, tada galima pasitikėti ir galvoju, bet visą laiką reikia kritinio mąstymo, visą laiką reikia testuoti, nes mano bėda turbūt didesnė su Lietuvos valstybė, nors kaip yra tai, kad matau nemažai apsišaukelių ir šarlatanų, kurie galbūt iš inercijos, galbūt iš pavydo, nes Estija tokia kieta, daro dalykus ir ne visai supranta, ką daro. Kalba apie tos, apie technologijas, blokčeiną ir panašiai, ir nelabai tą dalyką išmano. Ir klausimas, tai galbūt pasikalbėkite, kad ir su ta pačia jaunaja karta, kurie gal, kai kuriuos dalykus išmano. Ir mes dar vieną dalyką, kurį praleidom, mes jau norim labai visus sufokusuoti, į nišą įdėti ir pasakyti, kad švietime mums trūksta tokių ir tokių specialistų. O man atrodo, kad pamirštam, kad bazinis išsilavinimas reikalingas, kad reikalingas matymas didesnio spektro, kad socialiniai mokslai ir ten filosofija lygiai taip pat reikalingi, kad tarpdiscipliniškumas kaip toks, kaip vat kalbėjai apie kad visi turės mokėti programuoti, man atrodo, tik to, kaip neužtenka, reikia, kad būtų derinys, kad žmonės turėtų ir istorijos žinias, kad galėtų pamatyti, kas buvo 100 metų atgal, kokios tos klaidos buvo, kitaip mes tiesiog riedam iš inercijos nežinia kur, į bedugnės link. Tai aš tik nesakiau turės, aš sakiau, nu jeigu norėtumėt, galit. Ir čia apie, nu, ateinant prie pasitikėjimo technologijomis. Technologijos yra kaip jūsų virtuvės įrankiai. Jo, tik tai, kad tas peilis šiuo metu yra valdomas Google'o, jo, ir Google'as gali jums jį patį įsmeigti panorėjęs. Bet aš turiu omeny, kad galbūt truputį mokant programuoti galima susikurti savo technologijos, jo, savo programėlę, kuri dirba, kuri nepriklauso jokiam Google'ui, jinai priklauso jums ir jinai dirba jums. Ir jinai dirba už jūs ir jūsų naudai. Browseris, jo? Ne kažkieno browseris, kuris dirba anam, o jūsų browseris, kuris brausina taip, kaip jūs norit. Ir vėlgi, ir žingsnis iki to yra iš tikrųjų nedidelis. Dėl viso kito pritariu visiškai. Tarpdiscipliniškumas. Tai iš tiesų, jūs esat ta karta, kuri galbūt keis, iš tiesų, ne tik jūs, bet ir mes visi, aš manau, esam ta karta, kuri keis ne tik tai, vat, galbūt programas, browseris ir panašiai, tačiau vis dėlto, kaip sakant, mes tapsim tas homo deus, kurie prašė Hararis savo knygoje, mes tiesiog galėsim kurti gamtą, nes mes galėsim ją keisti tame tarpe ir keisti save. Tai tiesiog turim būti labai atviri, drąsūs ir tiesiog judėti pirmyn. Diana? Aš tai galėčiau paantrinti ir pasakyti, kad iš tikrųjų tobulėjimų nėra ribų ir kuo daugiau mes domimės, tuo daugiau mes sužinom ir tuo geriau mes galim priimti tos pačius sprendimus, ką mes norim su tuo daryti, su tuo kintančiu pasauliu ir kaip adaptuotis. Tai, manau, svarbiausi dalykai, tai reikia nepamiršti, kad žmogus yra labai lanksti asmenybė ir mūsų protas yra pritaikytas adaptuotis ir prisitaikyti prie kintančių aplinkybių, jeigu mes leidžiam tą padaryti ir jeigu mes pasirenkam tą padaryti sąmoningai, tai yra žinodami, ką darom, o ne plaukdami pas Raviui. Ir iš to vietoj taip pat norėčiau akcentuoti, kad nėra amžiaus, kuris būtų nepasiruošęs arba per senas, per jaunas daryti tam pokyčiui ir mokytis. Iš Women Go Tech perspektyvos galėčiau pasakyti, kad pas mus ateina moteris labai skirtingo amžiaus, nuo 18 iki 50+, ir kiekviena iš jų turėdama motivaciją, turėdama aišku tikslą ir žinojimo, ko jinai nori,
jinai įsidarbina technologijų pasaulyje, nors prieš tai nieko bendro su technologijom nėra turėjusi. Tai šitoje vietoje noriu paskatinti, kad nebijokim būti lankstus, nebijokime kritiškai mąstyti, apie ką šiandien kalbėjom daugelį kartų, ir nebijokime jokių apribojimų, nes visi apribojimai yra tiesiog mumyse, ir jeigu mes leidžiam jiems valdyti mus, tame technologijos taip pat mūsų užvaldo ir mes prarandam savo laisvę kaip asmenybę, kaip individai. Tai šitoje vietoje pasirinkim ir pasirinkim tą sąmoningai. Ir paskutinė mintis, dabar labai yra madinga darbo skelbimas rašyti, ieškome superherojaus. Jo, o po to tas žmogus 40 valandų per savaitę suvedinėja tekstą iš lapo į kompiuterį. Tai nėra superherojus, bet iš esmės galbūt ir net neabejoju, kad tarp čia esančių žmonių egzistuoja žmonės su kompetencijų rinkiniais, kurie palyginus su kitais, jo, yra superherojai. Jo, reiškia, jūs galbūt griežiate smuiku ir traukiate šaknis iš 5-ženklių skaičių tuo pat metu geriau negu bet kas kitas 100 kartų. Jo, antras geriausias būtų 100 kartų lėtesnis. Tai ten yra tas superherojiškumas. Atsikračius vartotojiškumo, atsikračius neigiamo balanso, atsikračius laiko vagių, jo, atsikračius savo laiko atidavimo dėdei, rusiškai yra terminas, kas suprantat, robotat na dėdžių. Jo, reiškia apie samdomą darbą. Kita karta. Ir tada pradėjus konstruoti po truputį, kad ir 1% iš viso to, ką mes čia pasakėm, mes progreso nesustabdysim, bet jūs būsite stipresni visoj toj sistemoje. Sistema griežtės, bebrai pristatys kamerų, nu, mokėsimės ten realių laikų, nežinau, gal ir socialinius kreditus, reiškia, va, pamažės man už tokius pokalbius, reiškia, kreditas. Dar, bet kaip senukai. Bet jie negalės manęs prigriebti. Jo, suprantat? Čia apie tai. Apie tai yra kalba, kad jie negalėtų prigriebti jūsų. Ir jūs suprasdami sistemą, suprasdami skyles, angliškai loopholes, reiškia, programinės skyles. Jie uždraudžia vieną VPN, jūs pasiimat kitą VPN. Nes dar sistema jo nerado. Ir jis dar 2 mėnesius veiks. Nes jūs suprantat, kaip veikia visas protokolas. Ir tiek. Jūs saugot save. Jo, jeigu reikia, jūs pasirašot programėlę, kuri saugo jūsų kompiuterį, reiškia, taip kaip jum reikia. Nuo to, kad kažkas ten vat nelystų ir panašiai. Bet tam reikia šiokių tokių žinių. Tam reikia, o tų žinių, kaip ir sakau, šiais laikais galima gauti ir išmokti mokytis, tai yra greičiau išmoktis tą tam tikrą įgūdį, negu lėčiau. Jo? Aš manau, kad yra, nu, vat irgi vienas iš tų labai svarbių dalykų, kuris veda į visus kitus. Vyti, rezumok. Apibendrinant, taip gavosi, kad mes senukai, būdami tie licėjus alumnų vyresnės kartos, apsupom Y kartą. Ir nuoširdžiai pasakius, jeigu ta Y karta būtų tokia sąmoninga, kaip šitie 3 jauni žmonės ir Y kartos atstovai, tokie tarpdiscipliniški ir panašiai, aš esu įsitikinęs, kad ta jaunoji karta, tai ir žmonija bendrai, kadangi jūs tie ateities kaip veidai esat, kad vis dėlto jie nėra vergai, ar potencialo turi būti daug labiau būti priešakyje technologijų ir būti ateities pranašais. Tai dėl to labai džiaugiuosi. Ačiū labai, kad atėjot, kad pasidalinot savo mintimis. Ačiū labai, kad klausėtės. Ačiū visiems organizatoriui, ir pas mus yra laiko klausimam. Ne? Ne. Nu, nėra. Ne.